Šiandien turim taip pat labai nuostabius svečius su nuostabiu projektu. Paskutinį kartą tiek šioje Piliakalnio papėdėje, ko gero, susirinko prieš 614 metų, tai yra 1403, kai kryžiuočiai paskutinį kartą apgulė Merkinės pilį. Bet šiandien jūsų nuotaika kita. Aš manau, kad šiandien su mumis mūsų protėvių dvasios, tų, kurie kraują liejo dėl laisvės, nes piliakalniai būtent man asmeniškai simbolizuoja laisvės ženklą. Piliakalnis apeitas turbūt tūkstančius kartų ir dar tiek nemačiau žmonių čia. Turbūt pirmiausia, aš siūlyčiau paprastai ir ramiai tiesiog susimąstyti. Mes atėjom pagerbti tai, kas mus padarė tokius, kokiais mes esam dabar. Tai yra mūsų protėviai. Ir aš manau, kad mes darom tai su didžiausia pagarba jiem. Mes juos prisimenam. Taip, kad aš manau, kad mes esam čia visi susirinkę kartu, bet ko gero jie čia irgi yra šalia. Tie žmonės, kurie čia gyveno, šimtmečius kūrė ir kovojo už mūsų valstybę.
nekraujuočiau, aš nekariaučiau, jei ne tos girios, jei ne tie paukščiai, kraujo neliečiau, jei nemylėčiau, jeigu tėvų ir vaikų neturėčiau, jeigu su protėviais aš nebendraučiau, jei prie jų kapo neprisiglaučiau, jei nešventi ąžuolai savanoti, už ką gi sakykit, turėčiau kovoti. Ar ne lietuviškai paukščiai čia suokia? Ar dar surastumėj, kur kita tokia? Motino šviesa, beauty sėlė. Ar gyvų krytė, jai nemylėja? Ar gyvų bočiau, jai nebūt krytė? Už vaiką ir vėją, už medų ir bitę. Ar gyvų krytė, nekraujuočiau, aš nekariaučiau, jei ne tos girios, kur Lietuva dega, jei ne paminklai didžių kunigaičių, jeigu ne duona pradvyksas vagos, jei ne mėnulis už vilką liūdnesnis, jei ne grįžtėjimas šulinės virkės, jei ne nulopščio didėjusios giesmės, už ką gi sakytis, turėčiau numirti.